visų pirma norėtumėm pasveikinti kauniečius su pergale. Tikrai šiandien buvo aštresni rungtynės, turėjo galbūt daugiau momentų. Daug kelia klausimų mūsų komandai, kodėl galbūt mes šiandien nesuždėjom savo galimybių ribose, bet tikrai pirmas kelnys nebuvo labai prastas. Turėjome galbūt savo pusprogių, turėjome galimybių, kur norim pristatyti kamuolį, tai gaila, pritrūko aštrumo, galbūt šiek tiek ryžto žaidimo į priekį. O antrą kėlinį matėm varžovai sukūrė nemažai momentų po kontratakų, tai irgi nemažai klydome šiandien su kamuoliu, sunku pasakyti, kodėl buvo tiek nemažai žaidybinio broko, bet tikrai ne šiandien buvom verti pergalės. Treneri, tikrai reikia pripažinti, kad komanda per visas rungtynės nesukūrė tokios turbūt vienos realios 100% progos, įvartį pelnė po rikošeto, tad kas, ko jūsų manime pritrūko tame žaidimo konstravime? Ar čia varžovų nuopelnas, ar būtent jūsų komandai kažkas nepavyko? Tai visuomet yra sunku, kuomet daug žaidėjų ginasi už kamuolio, tai šiandien buvo neišimtis, tai tikrai varžovai buvo organizuoti. Tai žinom, Lietuvoj tendencijos tokios, kad dažnai gynyba laimi prieš puolimą. O patys irgi savo komandoje turėjom nemažą rotaciją šioms rungtynėms, tai galbūt pritrūko šiek tiek žaidybinių ryšių žaidėjams.